mes dabar randamėms tai Lietuvos liaudies būties muziejuje, bet šitas dvaras turi ilgą istoriją ir ilgą kelionę. Jis buvo pastatytas, na ir jo visa kilmė yra Kėdainių rajonas ir Stavelės gyvenvietė. Ir tai, ką mes čia atsikėlėm, tai tikrai nėra pirminis dvaras toje vietoje, jau prieš tai yra stovėję turbūt ne vienas dvaras. Bet šitą, kurį mes atsikėlėm, tai jis yra labai senas, jis turbūt pats seniausias ir pats gražiausias eksponatas mūsų muziejuje, nes jisai siekia turbūt 17-18 amžiaus sandūrą. Na, jis tikėtina pagal dendrochronologinius tyrimus, pagal na, tokius kitus tyrimus, tikėtina, kad jis yra statytas apie 1700 metus. Ir tam laikui, aišku, tai buvo didelis dvaras, jau iš tų turtingesnių. Ir visą laiką to žemės priklausė labai kilmingom giminėm. Ir jau konkrečiai va šitas pastatas, irgi manoma, kad yra statytas Zabielų. Ir Zabielom tuo metu priklausė ne vienas dvaras, priklausė ir aplinkinių nemažai dvarų. Tai buvo turtinga giminė. Na ir aišku, įsigijus naują dvarą, naujas žemes, turbūt buvo pradėtos na, kažkokios pertvarkos, rekonstrukcijos pagal to meto madas, pagal naujas ūkininkavimo tendencijas. Na ir pagal savo formas, pagal savo pavidalą šitas dvaras ir priskirtinas yra baroko laikotarpiai. Na, tam klestėjimui Lietuvos, kada tikrai tie mūsų dvarai buvo labai išvaizdūs, turtingi. Aišku, nėra tų daug žinių, kaip atrodė tas pirminis dvaras, kada jis buvo statytas Zabielų, nes vėlgi iš inventorių, iš istorinių šaltinių galim tik tai tam tikrus dalykus atsekti. Ir maždaug po nepilno 100 metų tą dvarą įsigyja Medekšos. Jis na, pereina jau į kitai giminiai. Ir bet būtent Medekša turbūt įsigijęs tą dvarą, jisai irgi ėmėsi didelių reformų, nes tuo metu jau buvo visai kiti vėjai kultūriniai, klasicizmas architektūroje klestėjo. Ir šitas dvaras buvo taip kapitaliai pertvarkytas na, tuo jau nauju stiliumi. Ir būtent tada sienos buvo ištinkuotos ir labai gražiai ištapytos. Kaip iki tol buvo, mes galim irgi tik spėt, kad tai galbūt buvo kažkokiais šilko apmušalais išmuštos, kad na, kažkokia galbūt irgi kitokia buvo tapyba. Bet jau 18 amžiaus pabaigoje šita pertvarka jau jinai aiškesnė, nes jau mes turim daugiau na, tų artefaktų išlikusių. Ir praktiškai pagal va, šitą jau pertvarką antros po rekonstrukcijos mes ir atkuriam dvarą muziejuje. Šitas dvaras tai stovėjo Kėdainių rajone ir jis jau buvo labai apleistas, jis priklausė kolūkiui. Ir jau jame na, praktiškai jau nieks negyveno ir jis buvo pasmerktas visiškai pražūčiai. Na ir tikrai turbūt buvo toks jo likimas geras dar išgyventi ir dar turėti antrą šansą. Ir jis na, buvo perduotas muziejui. Kada jau muziejus perėmė tą dvarą, buvo atlikti tyrimai labai išsamus. Na ir aišku, jau su tom žiniom mes jį galėjom atsikelti į muziejų. Pats atkėlimas, jeigu aš pasidalinčiau įspūdžiais, tai aš kaip tik buvau tik pradėjęs dirbti muziejuje. Pastatus keldavo mūsų restauratorių brigados su keiksmais, trenksmais, tai ten tik spėdavai bėgti, kad koks rastas neužvirstų. Na, iš tikrųjų, žiūrint iš šiandienos pozicijų ir iš tos patirties, ką dabar turim, tai na, jį reikėjo ir ištyrinėti žymiai labiau, ir kelt žymiai irgi na, atsargiau ir su didesnė atsakomybė. Nes tai, ką mes prarandam perkeldami, tą žinias, tą informaciją,
ką mes prarandam perkeldami arba restauruodami, rekonstruodami pastatą, jos yra negrįžtamai prarandamos. Mes jau niekada nebegalim jų atkurti. Buvo atkurta, aišku, nuo pamatų visas šitas dvaras, iš senų medžiagų, kiek buvo įmanoma, tiek buvo panaudota senų ir rastų, ir detalių, ir durų, ir langų. Tiesą sakant, na, ne visus juos įmanoma buvo panaudoti, nes dalis net ir per tą 30 metų jau gerokai apnyko. Aišku, daug dalykų yra atkurta iš naujų medžiagų, tai ir grindys, ir lubos, na, ir aišku, ir tinkas, ir na, tokios ir apdailos dalykai, apkalas, kiti, kurie atlikti iš naujų medžiagų. Ir vėlgi čia mes susidurėm su ta autentika, kiek jos mes sugebam atkurti. Kada mes na, žiūrim į tą pigumą ir greitumą, tai aišku, tie dalykai lieka už mūsų dėmesio. Ir na, yra gražių labai dalykų atkurta, jeigu vat irgi pafilmuosit. Prie įėjimo, abipus įėjimo yra senas apkalas, tas, kur tiko lentos paliktas, ir tos puskolonės senos, ir kolonos. Yra gražių detalių, kurias mes atradom ardydami pastatą, ko netgi nesimatė. Tai va, iš to pirmo barokinio laikotarpio yra išlikę labai įdomios durų ir langų staktos, kurios nebuvo apkaltos, kaip dabar, juos na, apylangėmis. Jos buvo tiesiog pats konstruktyvas, pati ta stakta, jinai buvo profiliuota. Ir barokui yra būdinga, kad pačios konstrukcijos buvo profiliuojamos, o ne apdaila dedama. Tai vat iš to pirmo barokinio periodo atradom tas detales, atradom dar tokių ir užslėptų ir durų buvusių kitokių, ir tas vat karnizas, kuris irgi apjuosia visą gražų stogą, jis yra iš to pirmo periodo labai na, toks įspūdingas. Nes žiūrint iš toliau, tai net nesusimastai, kaip sudėtingai pagamintos tos detalės. Nes, pavyzdžiui, karnizas yra vien jo aukštis plotis 33 cm. Tai kokio reikėjo medžio, kad pagaminti tokią detalę. Ir tai buvo gaminama viskas rankiniu būdu, ne taip, kad kažkokiais mechanizuotais prietaisais. Kada buvo antra jau ta rekonstrukcija dvaro atlikta, tada keitėsi ir planas. Buvo kai kurios pertvaros išgriautos, kai kurios naujos padaryta. Ir labai irgi akivaizdžiai matosi, kad va ta patalpa, kuri yra nuo priemenės dešinėje, jinai buvo na, didelis kambarys, paskui buvo pertvara išpjauta, dar padidinta, apjungta du kambariai, nes va irgi pagal Mariaus pasakojimus tada va, buvo tiesiog mada, reikėjo tokio na, saliono prieš valgomąją, kuriame ten visi susirinkdavo. O paskui dar vėliau, beveik toj pačioj vietoj, vėl tą pertvarą padaryta. Tai vat iš tų pokyčių labai matosi ir galima atsekti tą ir madų pokytį, ir bendravimo viso pokytį. Labai įdomių detalių buvo ir apdailoj, nes pavyzdžiui, na, iš vis medinis pastatas, tai tas senas medinis pastatas, tai man yra tvarumo etalonas. Nes akivaizdu, kaip viskas buvo išmastyta ir kaip racionaliai viskas sudėliota. Visos konstrukcijos, jungtys, medžiagos, technologijos. Ir lubos buvo padaryta iš, na, tarp sijų buvo įdėti tokie balkiukai trumpi, apvynioti šiaudų grįžtėmis. Ir paskui ištinkuoti. Tai tokia vat, labai efektyvi termoizoliacija. Ir tarp tų rastų dėtos samanos ir jos puikiausiai išlikę 300 metų senumo, jas pamirkius vėl galima į kitą pastatą dėti. Pastatas matėsi, kad jisai jau buvo keltas ir keisti apatiniai rastai, nes nalieka tokios specifinės žymės nuo atramų. Šitam dvare ypatingai smarkiai keitėsi šildymo sistema, nes jinai labai reaguodavo į tas madų pokyčius. Bet kada iš esmės tai šitas dvaras, kaip ir visi dvarai, turėjo tuos centrinius kaminus didžiulius išmūrytus nuo žemės, kaip kambariai mūriniai.
į kuriuos suėdavo visų krosnių dūmai. Be krosnių, krosnių buvo tiek, kiek ir kambarių, vienos buvo koklinės gražiuose, tuose geruosiuose kambariuose, prastesniuose buvo iš plytų darytos, tinkuotos, be krosnių buvo židiniai. Ir ardant pastatą, šitam vat, būtent kambarį buvo labai gražus klasicistinis židinys, o kitam gale buvo toksai jau irgi ant jo užmūryta pertvara labai gražus barokinis židinys, bet jis suformuotas iš plytų ir iš tinko. Tai reiškia, bet irgi, kad kažkuriuo laiku keitėsi ne tik tai, kad patalpas, bet keitėsi ir jų funkcija. Kažkada buvo su reprezentacinė patalpa, vėliau galėjo pavirsti į kokią virtuvę, nes irgi labai įdomiai yra su koplyčia, nes pagal istorinio šaltinės koplyčia kažkada buvo šalia salės tam kambarį, kur dabar yra ištapytas ir ten tokios labai gražus. Ir plafonas su muzikos instrumentais, nes vėliau turbūt į muzikos kambarį pavirto tą koplyčią, o koplyčia persikėlė prie miegamojo moteriško. Ir čia irgi buvo na, tas toks kaip ir standartiškas variantas, kai alkova, reiškia įgilinta yra niša tokia lovai, o abipus kurios buvo du maži kambariukai, ar ten garderobinė, ar vaistinėlė galėjo būti. Tai, bet šitie dalykai vėliau keitėsi ir iš tos jau alkovos buvo padaryta koplyčia. Yra iš vis ta įdomi sistema dvarų, kad na, ašinė sistema, simetriškija ir įeinama visada būdavo į priemenę, iš kurios vedė labai gražus laiptai pastogę, bet tos pastogės dažniausiai nebuvo visiškai naudojamos. Nu, bet tiesiog tik toks kaip prestižo dalykas turėti labai gražius iškilmingus laiptus, gal prie kurių pasitikdavo šeimininkas, gal ten dar kažkokios apeigos vykdavo. Tai vat, mūsų dvare irgi priemenė buvo užlipimas į pastogę, kuri labai didelė, bet jinai nebuvo visiškai panaudota. Jokių kambarių nebuvo, aišku, ten kažką džiavindavo, kažką laikydavo. Pats stogas yra labai įdomios formos, toks su perkirtimu, barokinis. Ir sudėtingos konstrukcijos ir aišku, reikėjo tikrai gerų meistrų, kad tokį stogą suformuotų, kad jį padarytų ir kad jis laikytų tiek ilgai. Šitas dvaras statytas ant akmenų, ant pamatų, tašytų pamatų, čia dabar kas sudėta, tai ne tie, buvo tašyti didžiuliai tokie akmenys, maždaug pusmetrio, 40 cm aukščio. Ir jie beveik nebuvo įgilinti į žemę. Labai nedaug, 20-30 gal centimetrų. Paprastai pamatus darydavo tokius gan paviršiui. Ta žemė, aišku, paruošdavo gruntą. Jį ten supildavo su vandeniu, suliedavo, kad sutankint ir nu, jie puikiausiai stovėdavo. Patys rastai nėra jie labai kažkokie ypatingi stori. Na, yra labai įdomu, nes kada atsidengia apkalas, tai tu matai visą sienos istoriją. Matosi, kada kur kas buvo ten ar naujas langas iškirstas, ar senas užmūrytas, ar durys padidintos. Ir ta tyrimo medžiaga, ardymo medžiaga yra labai vertinga, nes tu labai daug pamatai ardant, kas su tuo dvaru vyko, kokie pokyčiai, kokios pertvarkos. Trūksta langinių šitam dvarui, nes langai buvo su langinėmis, langinės ne šiaip savo dėl grožio, langinės tiesiog irgi funkcinis elementas, nes ir dėl saugumo, ir dėl šilumos. Tai aš manau, kad ateityje mes gal dar atkursim jas. Nes tiesiog vat irgi nėra žinių, kokios jos buvo. Prieangis yra statytas vėliau, nes senasis prieangis buvo nedidukas, jis buvo mažesnis ir pagal vat ženklus, kai kuriuos liekanas stoge, matėsi, kad jis buvęs tokių gražių barokinių formų. Bet jau mes irgi jokių žinių apie jį nebeturime. Tai teko atkurti tą vėlesnį, kuris na, 19 amžiaus pirmoji pusė buvo. Pristatyti, nu, pakeistas, jau perstatytas. Tai dvaras iš visis, kaip ir žmogus, jis turi visada tą istoriją labai ilgą, įdomią, individualią ir kuo ilgiau stovi pastatas, tuo ta istorija ilgesnė, įdomesnė ir aišku, tuo jinai yra turbūt ir vertingesnė. Mes visi išaugę ant medžio kultūros. Iki antro pasaulinio karo virš 80% pastatų buvo mediniai.
Tai visa mūsų, na, visa buitis, visi gyvenimai, mes su tuo medžiu saugė. Ir mes mokėjome elgtis, mes žinojom, kur kokia mediena kam tinka, kaip teisingai padaryti. Beje, dabar nežino ir vat, labai daug klaidų daroma, todėl, kad mes nebepametę tas tvarumo, na, logika visa statybinė. Mes kažkaip daroma, kažkokį vieną praleidžiame etapą ir per tą vat, viskas būna arba vėjai išvilpia ir paskui kaltinam medinę architektūrą, kad jinai bloga, kad jinai ten kažkokia. Bažnyčios dvarai tai yra mūsų patys kokybiškiausi, geriausi, gražiausi, didžiausi pastatai, į kuriuos sudėta daugiausia žinių, daugiausia patirčių, tai na, dėl to, tai čia tas pats kaip saugot kažkokią super vertingą knygą, enciklopediją, kurioje yra, na, jeigu mes ją išplėšim lapus ir paliksim tik tai gražius paveiksliukus, tai aš manau, kad iš jos tikrai menka nauda, tai lygiai tas pats su pastatais. Kiek mes va išsaugom tos informacijos, tai tiek ir yra vertybė. Na, o kas įsigyja dvarus, tai turbūt iš esmės vienas toks svarbiausias būtų patarimas neskubėti, nieko daryti. Dabartiniai žmonės įpratę ir nori, kad pasistatyti namą ir nebesirūpinti juo. Tikrai taip nebus. Net ir naują pasistačius medinį namą reikės nu, po truputį kažko rūpintis. Tai padažyti, tai pakeisti kažką. Ir anksčiau žmonės tai labai puikiai žinojo. Bet ta priežiūra nuolatinė, tas toksai tausojantis santykis, drastiškų kažkokių nedarytų pakeitimų, bet po truputį visada tie namai keitėsi pagal poreikius. Na, pagal madas, poreikius ir užtat ta medinė architektūra, jin tokia kaip tekanti upė, jin neišeina iš savo krantų, jin visada tarsi ta tradicija ta pati, bet jinai ir vat, visą laiką truputį ir keičiasi kažkas.